Sveiki. Eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpa apžvalga to, ką matysite šį kartą. Aplinkos ministerijai pateiktas sąrašas mūsų rajono daugiabučių, kurie energetiškai yra neefektyvūs. Svarstytos mūsų rajono medicinos punktų problemos. Darbo biržos siūlo profesinio mokymo programą. Vakar Raseinių pirminės sveikatos priežiūros centre buvo svarstomi mūsų rajono medicinos punktų likimai. Susirinkimo metu direktorė pasiūlė MET punktų pertvarką – optimizuoti jų tinklą taip, kad čia galėtų normaliai funkcionuoti ir teikti tik kokybiškas paslaugas gyventojams, juk čia svarbiausia žmogus. Taigi buvo pasiūlyta atsisakyti Promedžiavos MET punkto perdudant į Girkalnio ambulatorijai, mobiliuosius MET punktus padaryti Alėjose, Grūtiškėje, taip pat Naudvarėje ir Katauskuose. O dabar dar jie sprendžiama čia, dar daug laiko praeis, jau dabar viskas. Jeigu vasarą mes būtumėm tą darę, tai iki kūrenimo sezono tai būtų nauda. O dabar jau pavasaris atėjo, nieks nepadarys, jau baigsi sezonas, tie punktai per vasarą laibų, tegu aptarnauja. Bet tai būtų Alėjų ir Grūzdiškės medicinos punktus padaryti mobiliais. Naudvario ir Katauskių medicinos punktų aptarnauja tą patį slaugytai ir Naudvario medicinos punktas būtų irgi aptarnavimas mobiliai. O Promedžiavos medicinos punktas, kuris aptarnauja 323 draustus gyventojus, o tų kitur prisirašysių, į tų nedraustų, tai ten dar tiek yra. Dar tiek yra, bet už tuos mes tik tai gaunam pinigus. Nu va. Ir dabar, daleiskim, toj Girkalnėje tik 700, jau nėra dabar nei 700, o ten yra šeimos gydytojo už etatą, gydytojo odontologė už 0,25 dirba, dvi bendruomenės slaugytojas, valytoja, ūkvedys vairuotojas už etatą. Nu ir dabar slaugytoja ta viena ir ten automobilis tas, kuris čia tiek daug, jis galėtų viską aptarnauti va šitaip. Ten tom dviem slaugytojom niekas nepasikeistų, jos kaip buvo etatas ir bus. O čia šita jau pensijoje yra slaugytoja, išleistumėm į pensiją, jei daug nenukentėtų. Bet čia pagal viską, jeigu toliau niekas nesitvarkys, niekas nesikeis iš aukščiau, tai iki kūrenimo sezono dar reikės keisti. Dar reikės keisti. Dabar ką aš noriu pasakyti, daleiskim, buvo rajonų tokių, mes čia tokie esam, kad ir tie punktai ir ambulatorijas, čia viskas mums priklauso. O daleiskim, Jonavoj, Kaišėdoryse, Kėdainiuose, ambulatorijos yra viešosios įstaigos atskirai. Ir dabar, va taip kaip mūsų, daleiskim, Šiluva, ir Girkalnis jau jiem bankruotas būtų, jeigu ne pas mūsų būtų. Tai dabar tenais jau triukšmas yra tuose rajonuose, jau juos vėl nori prijungti, va kaip jau nebeisilaiko prie pirminio lygio, va kaip yra. Nu nežinau, čia kažkokią tvarką turėtų daryti, kažką daryti. Nu, aš manau, ir jeigu dar nesikeis niekas finansavimas tas, tai kažką reikės dar mažinti. Raseinių rajono savivaldybė paskelbė neefektyviausių energiją suvartojančių daugiabučių sąrašą. Vertinus mūsų rajone esančių pastatų energetinio efektyvumo duomenis, į atnaujintų pastatų sąrašą įtraukta 13 daugiabučių. Tai 3 daugiabučiai Vinco Kudirkos gatvėje, 2 Vaižganto gatvėje, po vieno Turgaus muziejaus Dubysos partizanų ir jaunimo gatvėse. Dar 2 yra Ariogaloje melioratorių ir Verdėlupio gatvėse ir viena Viduklėje gamyklos gatvėje. Remiantis aplinkos ministerijos reikalavimais, tokių namų statybos leidimai turi būti išduoti iki 1993-ųjų, o jų šiluminės energijos sąnaudos virš 650 kWh kvadratiniam metrui per metus. Dar vienas keliamas reikalavimas yra tas, kad tokių namų renovacijai netaikomi jokie paveldosaugos apribojimai ir iš sąrašo patenkačiuose daugiabučiuose būtų daugiau nei 10 butų. Šiuose minėtuose 13 daugiabučių yra 251 butas. O juose gyvenantys 93 asmenys gauna kompensacijas už šildymą bei karštą vandenį, kuriams kasmet skiriama per 100 tūkstančių litų. Pateikti tokių daugiabučių sąrašą aplinkos ministerija prašo dėl to, jog yra inicijuojamas naujas daugiabučių modernizavimo modelis, kuris yra skirtas padidinti energetinį efektyvumą socialiai ir ekonomiškai jautriausiose daugiabučiuose.
Ketinamų atnaujinti būstų savininkams nereikėtų prisimti jokių organizacinių ar kreditinių įsipareigojimų. Jiems tai reikia pritarti namo atnaujinimo projekto įgyvendinimui. O daugiabučio modernizavimo padarytas investicijas išmokėti bendra komunalinių mokesčių surinkimo tvarka sutaupytomis už energiją lėšomis. Darbo ieškantiems asmenims darbo birža siūlo dalyvauti profesinio mokymo programoje ir įgyti atitinkamą kvalifikaciją. Šiuo metu visoje šalyje yra paruošta labai daug įvairių sričių specialistų. Tačiau tenka apgailestauti, kad tokie žmonės dažnai neranda darbo. O štai statybininkų, apdailininkų, santechnikų ar tinkuotojų trūksta nuolatos. Tam, kad sumažinti bedarbystę ir ypatingą jaunimo, yra siūloma tokia profesinė mokymo programa, kuri siūlo išties paklausias profesijas, kurioje dalyvauti gali tiek bedarbiai, tiek darbdaviai. Apie profesinį mokymą dabar daug kur kalbama. Ir galima pasakyti, kad tai nuolatinė programa. Iš tikrųjų, apie profesinį mokymą kalbama jau ir senėje, ir vykdomos tos programos, bet dabar yra iš tikrųjų labai nemaži pinigai iš europinių fondų. Ir kadangi 2013 metais baigėsi šito periodo programavimas, lėšų yra pakankamai, todėl ypatingai norim pareklamuoti šitą paslaugą ir pakviesti sudalyvauti raseiniečius, bedarbius, darbdavius, įsijungti šitą programą tam, kad sumažinti iš tikrųjų bedarbystę ir įgytų paklausę specialybės. Nes šiai dienai yra labai daug paruošta specialistų, kurie neranda darbo ir reikia derintis prie darbo rinkos. Todėl vykdom tą programą, siūlome paklausęs profesijas, pasirinkimas yra be galo didelis ir šiandien kviečiam jaunus žmonės, nes iš tikrųjų ir Lietuvos politika dabar šiai dienai yra būtent tokia, jauni žmonės be darbo. Vyresni dar šiaip ne taip kažkaip tai pragyvena, jau įsitvirtinę, o jauni žmonės važiuoja iš Lietuvos. Todėl tam, kad sulaikyti, stengiamės sudaryti tokias sąlygas, kad iš tikrųjų galėtų Lietuvoje išsimokinti, rast darbus ir pasilikti. Sakykite, koks finansavimas, kiek yra skirta iš europinių lėšų? Na, aišku, sumos yra bendroji sumoje, taip jeigu pažiūrėjus yra be galo didelės ir jeigu konkrečiai kalbant, žmogų domina, kiek jam būtų skirta, ar ne, tarkim, tai tos sumos jos yra iš tikrųjų šiai dienai gana tokios palankios, nes jeigu pasirinktų kažkokią tai specialybę, į kurią norėtų vykti bedarbis, registruotas teritoriniai darbo biržai, tai apmokama yra mokymų kaina, kurios šiai dienai yra gana brangios, priklausomai kokios trukmės, nuo kelių šimtų iki keletos tūkstančių. Ir finansuojama suma formaliom programom šiai dienai yra 6000, kurią padengia darbo birža. Taip pat bedarbiui nereikia galvoti apie kelionės išlaidas, jas padengiam. Nereikia rankioti bilietukų ar kažkokių kuro čekių, tiesiog padengiama yra nustatytų tarifų ir tų lėšų pakanka. Taip pat mokama stipendija mokymosi laikotarpiu. 700 litų, manau, yra nemaži pinigėliai. Ir jeigu mokosi 2, 3, 4 mėnesius, tai visą tą mokymosi laikotarpį yra mokama bedarbiai mokymosi stipendija. Tai va tokios sumos yra šiandien padengiamos. O kodėl, tarkim, per darbo biržą, kodėl, nes yra ir profesinių mokyklų ir mūsų rajone, ir arčiau, ir kuo tai yra gerai? Mes bendradarbiavom su visais. Mes palaikom ryšius su mokymo įsteigom, palaikom su ryšius su darbdaviais ir kontaktuojam su pačiais bedarbiais. Mes esam ta grandis, kuri sujungiam kaip ta ašis. Ir turim kontaktus su visom mokyklom, padedam darbdaviams, nes šiai dienai situacija yra tokia. Darbdaviams taip pat reikia specialistų. Tarkim, statybinėm organizacijom dabar prasidės renovacijos. Reikės fasado šiltintojų, reikės stogdengių.
reikės kvalifikuotų darbuotojų. Tai yra tokios programos. Ir mes šiai dienai bendradarbiaujam su visom statybinėm organizacijom, jiem reikia darbuotojų, mes pasakom, kokios programos, padedam surasti bedarbius, kurie norėtų įsijungti į profesinį mokymą. Esam jungtis, esam tarpininkai. Ir vienoj vietoj, kaip tas vieno langelio principas, bedarbis atėjo, neturi specialybės, galbūt net neturi darbdavio, o mes situaciją žinom šiek tiek, kam ko reikia, kontaktuojam, bandom surasti vieniem kitus. Tiek mokyklą, tiek, aišku, darbdavį reikėtų pačiam bedarbiui susirasti. Tai yra jo gyvenimo pagrindas. Jam reikės dirbti, todėl pasakom bedarbiui, kad jisai pirmiausia turi ieškoti darbdavio. Nes mokytis galima tik susiradus darbdavį. Pagal taip vadinamas trišalės sutartis. Jaunas žmogus susiranda būsimą darbdavį, kuris jį įdarbins pagal būsimą specialybę, pasirašoma trišalės sutartis, tuomet siunčiamas mokytis, padengiamas visos išlaidos ir bedarbis jau garantuotas, kad jį įdarbins pagal naują specialybę. Yra kita galimybė, kada pats bedarbis planuoja pirktis verslo liudijimą. Ir šiandien džiugu, kad nemažai vat, yra išsiųstų į profesinį mokymą, bilutė sudėta ir ketinančių patiem vykdyti individualią veiklą. Manikiūrininkės, kirpėjos, apdailininkai dabar ruošiasi išvažiuoti, kurie gali po mokslų išsipirkti verslo liudimus ir dirbti savarankiškai. Iki šios dienos jau profesinio mokymo paslaugą pasinaudojo 78 asmenys, šiuo metu mokosi 23 ir, na, tai pagal paskaičiavimus, pagal turimus pinigėlius galėtumėm išleisti dar pagal gana brangias programas, jeigu pasirinktų dar apie 40 asmenų. Tai kas suskups, kas suspės, tas gali sudalyvauti. O sakykite, iš tų jau dalyvaujančių, kokios profesijos paklausiausios, kur labiausiai renkasi? Pirmiausia, turbūt suskuba vairuotojai C ir CE kategorijas įgyti, taip pat įmanoma per profesinį mokymą. Tai šita turbūt populiariausia, ką mes dar išmokinom, Blinstrubiškių senelių globos namai pasinaudojo profesiniu mokymu, apmokė šiai dienai 6 slaugytojo padėjėjas, dar viena šiuo metu mokosi. Nikola kavinė mokino virėją ir darbins po mokymų. Statybinės organizacijos jau apsimokino suvirintojus, dabar ruošiam stogdengius ir atviri esam, jeigu tik darbdaviams reikia, susirandam bedarbius, apmokinsim visas praktiškai būtinas trumpalaikės specialybės prie statybinių darbų. Iki kada dar turi žmonės suskupti ir kur kreiptis? Terminai spaudžia. Jeigu pasirinkus ilgesnę mokymo programą, tarkim apdailininko, trunka pusmetį, tai paskutinė grupė surenkama vasario 18 dieną startuoja Kauno Petrašiūnų profesinio mokymo rengimo centre. Ir jeigu pasirinktų panašaus pobūdžio ilgas programas, 6-5 mėnesių, tai kovo mėnesį startuoti yra būtina. Jeigu pasirinktų trumpesnės, esmė yra ta, kad turim pabaigti iki rugsėjo 30 dienos. Ir kreiptis būtent į darbo biržą, Raseinių skyrių. Taip, kreiptis į darbo biržą, su profesiniu mokymu dirbu aš, kreiptis į 210 kabinetą darbo biržoje. Galima skambinti bendruoju telefonu 70444 arba man galima tiesiai skambinti 70266 ir klausti visokių klausimų, kas tik neaišku,
visada pagelbėsim tiek bedarbius, galbūt šiai dienai neužsiregistravę yra, kažkaip verčiasi, bet reikalingos tos specialybės. Ateikit, pakonsultuosim, suteiksim visą informaciją ir nedelsti. Taip pat noriu ir darbdavius pakviesti, sudalyvauti, jeigu reikia tam tikrų specialybių, profesijų žmonių, kad drąsiai skambintumėt minėtų telefonu ir mes padėsim rasti tiek darbuotoją, bedarbį, kurį galėsim išleisti į mokymus ir po to turėsit tikrai kvalifikuotą specialistą. Taip pat, kalbant čia apie profesinį mokymą, labai susiję yra jauni žmonės, kurie jau turi specialybę ir negali įgyti praktinių įgūdžių. Labai sunku susirasti darbą, kai neturi praktikos. Visur klausia, reikalinga praktika, ar ją turi, neturiu. Ir tam, kad palengvinti tą visą procesą, šiai dienai yra priemonė, vadinama darbo įgūdžių įgyjimo remimas. Remiamas yra darbdavys, kuris įdarbina jauną specialistą. Jeigu tokį randate žmogų, kuris turi reikalinga specialybė jums, jūs norite įsidarbinti, bet jis neturi praktikos, tai įdarbinant per darbo biržą, bedarbį, galimas finansavimas. Iki 3 mėnesių 50% visų darbdavio išlaidų yra padengiama tam, kad palengvinti darbdaviui naštą. Apmokymams tas laikas 3 mėnesiai, manau, jau įmanoma įgyti įgūdžius ir turėti savo specialistą su ta palengvinta tokia atėjimo galbūt eiga, palengvinta finansinė našta. Jau 9 metus iš eilės Raseinių ligoninės akušerijos ir ginekologijos skyriaus gimdymo skaičių koreguoja iš aplinkinių rajonų atvykstančios gimdyvės. Jei anksčiau dėl mažėjančio mūsų krašto gimstamumo buvo keltas klausimas, ar tikslinga šį skyrių palikti, tai šiandieną gimdymo skyrius ne tik gyvuoja, bet ir tik įsigauti Šveicarijos vyriausybės įgyvendinamo projekto nėščiųjų gimdyvių ir naujagimių sveikatos priežiūros gerinimas Lietuvoje finansinę paramą. Šiandieną šioje programoje jau dalyvauja 22 Lietuvos gydymo įstaigos. Su kiekvienais metais vis nauji reikalavimai. Jeigu prieš 2 metus buvo pasakyta, kad jeigu nebus 300 gimdymų skyrius bus uždarytas ir mes laviravome tarp skyriaus uždarimo ar neuždarimo, jeigu Jurbarkas ir Kelmė buvo uždaryti, Šilalė uždaryti ir visi aplinkui uždaryti akušerijos skyriai, tai liko mes visoj toj 80 km spindulių, aš turiu menį Kauną, vieninteliai dirbantis. Ir galbūt tų uždarytų skyrių dėka mes turime tuos 350 su virš gimdymų. Tai ir buvo paskaičiuota, kad rentabilus skyrius akušerijos yra, jeigu jis turi 300 gimdymų. Ir buvo pereinamasis tas vadinamas laikotarpis, kur paliko 2 metus. Jeigu mes per tuos 2 metus turėsim tos gimdymus, mūsų neuždarys, tai mes liktai visus reikalavimus ir įvykdėm. Tai o kokie bus tolimesni veiksmai, ar mes būsim įtraukti į šveicarų programą, į kurią yra įtraukti visi išlikę akušerijos skyriai. Mes buvome palikti ant ribos, tai parodys laikas. O kokia tai programa? Tai yra šveicarų parama Lietuvos akušerijos skyriam. Tai tos paramos pasekoje, reiškia, bus renovuoti visi akušerijos skyriai, supirkta visa naujausia aparatūra ir gimdymo lovos ir to pasiekoje turėtų pagerėti akušerijos skyrių visą materialinę būklę. O kada tai bus aišku? Tai mes kiekvieną mėnesį, žodžiu, kaip mes turėjom tiek gimdymų, iš karto informavom sveikatos apsaugos ministeriją, mūsų direktorius parašė raštą, nes pirmas posėdis, kuris turėjo būti, tai turėjo būti sausio viduryje. Sprendimas nebuvo priimtas, ar mus įtraukti į šveicarų programą. Dar tokie, kaip mūsų skyriai, yra ir Šilutės akušerijos skyrius. Praeitais metais jie turėjo 301 gimdymą. Tai kokie bus sprendimai, aš negaliu žinoti. Sausio mėno ir vasario pradžia ganėtinai derlingi. Ir šiandien Raseinių akušerijos ginekologijos skyriuje 5 laimingos mamos. Mes labai džiaugiamės sausiu.
Dėl to, kad sausis buvo ypač derlingas gimdymais ir mes turėjom 37 gimdymus. Ir vasaris taip pat prasidėjo ganėtinai gausiu gimdymo derliumi, taip kad džiaugiamės, kad pas mus gimdo ir mes turim tiek gimdymų. Gimsta daugiau ko, berniukų ar mergaičių? Mergaičių. Mergaičių pagal praeitų metų statistiką, tai nėra absoliutų skaičiai, kad tai būtų šimtais. Skirtumas yra ten dešimtimis, bet mergaičių yra daugiau. O gimdyvių yra daugiau iš mūsų krašto ar daugiau atvažiuojančių? Sausio mėnesį mūsų dominuoja gimdyvės, o per visus praėjusius metus iš 359 gimdymų, kurie buvo mūsų ligoninėje, 203 buvo tik mūsų krašto gyventojas. Tai yra du trečdaliai. Kalbant apie amžių gimdyvių, jisai tampa vyresnis, jisai tampa jaunesnis. Negalėčiau pasakyti, kad dominuotų vyresnės arba jaunesnės. Tai yra vidutinis amžius. Vyriausia gimdžiusi mūsų skyriuje 44 metų, jauniausia 17. Bet daugiau vyresnių negu 35 metų buvo 4 praeitais metais. Tai reiškia, iki 35 čia yra vyresnės ar jaunus? Jau vyresnės. Sakot, mums jaunas. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes buvome paruošę šį kartą. Naujausias žinias galėsite išvysti jau rytoj informacinėje laidoje Mūsų savaitė.